Sveiki gyvi, jūsų dėmesio į rubriką Ant lentutės, kurioje mes kartu su kolega Mindaugu Braziu, laba. Labą dieną. Analizuojame taktinės ekipų subtilybes. Ir dabar atėjo metas Klaipėdos Neptūnui. Žiūrint į komplektaciją komandos ir stebint, kaip kitos ginasi, tai labai krenta akis ir aišku, tai yra pataikymų procentas, apie tai byloja ten, kad trūksta metikų. Visos situacijos, kur yra, ar tai pick and roll, ar kažkur tais pagalbose, labai yra didelės distancijos, ypač ten, kai Janavičius, Pažėra, ten yra Slavinskas, va tokie žaidėjai, nuo kurių yra ir visi pick and roll'ai, kurie vyksta, dažniausiai visi stengiasi daug komandų į tą apačią. Ir kaip be būtų, matot, tai yra visiškai laisvas metimas, kurios visos komandos atdavinėja. Tai labai krenta akis, kad daug tokių situacijų. Vėl kita situacija, vėl eina per apačią, tai to prasčiausiai leidžia mesti. Ir tai va čia jau nubausi, nenubausi, tai yra rizika, bet kaip matot, daugam ta rizika teisinasi. Ar įmanoma tai kaip nors spręsti su esama sudėtim Neptūnui? Galima, paprasčiausiai, galbūt nežaistų pick and roll, žaist daugiau į vidų, ką jie bando, bet aš dar truputėlį irgi, jeigu paeisim toliau, aš parodysiu, kur irgi yra atsiranda problemos, nes tai visas šitas dalykas labai daro tą žaidimą tokį negražą. Nes tu žaidybi 2 prieš 2, su tavim rizikuoja, tau nėra perštvarų. Penktas, jie pačiu negali nusileisti žemyn laisvas būdamas, paprasčiausiai dažniausiai būna su žmogum. Ir tau palieka vienintelė opcija metimui. Dabar vėlgi mato, tai eina apačia ir yra metimas. Mažai, kad netgi nėra labai prastas metikas, bet ir su juo daug komandų rizikuoja. Mato gynėjas, net nėra rankos iškeltos, jisai paprasčiausiai turi tą atstumą tokį, kad dengia perdavimą ir viskas. Ir vėl yra klaida. Tai va, tas to labai daug tokio gaunasi automatiškai broko. Reikėtų idealiu atveju kokį nors metiką gynėjo pozicijoje įsigyti Neptūnui. Tai būtų, bet aš yra kaip yra, turbūt nelabai ką daugiau ir gali padaryti. Manau, kažką tai turbūt reikės galvoti, ar tai mažiau žaisti tokių situacijų. Galbūt kažkiek tais giliau, galbūt kampai užtarošiai yra, žiūrėjau, trenerio variantai, bet šią dieną tai yra pas jau problema. Net. Tai yra labai elementaru, paprasčiausiai jie pradeda su perdavimu penktam numeriui. Čia tokia imitacija daugiau ir va čia yra maža užtvara ir čia va žaidėjai skaito, jie žiūri, ką gynyba daro, jis gali galbūt kirsti, jis gali apibėgti, o galbūt net gali eiti ir pasiimti kamuolį iš didelio. Va, tikslas sumaišyti gynybai, kad tu žiūri, ką tu darai, jeigu tu ten galbūt dviese su vienu lieka ir kažkur tai bando šitoje vietoje įgauti persvaras. Iš taip į Dofas. Vėlgi, matom didžiulę riziką. Slavinskas yra visiškai laisvas, kaip ir iš pokrepšio, turbūt nėra šantų taškų įmest. Bet čia nubaudė. Džiugas Slavinskas čia pirmas sezonas turbūt, kai nubaudžia iš tokių situacijų, nes yra priverstas. Tai, o tai mes visi sako dabar, vat, lyg ir nerizikuoja, bet geras pataikymo procentas. Bet jūs dabar pažiūrėjau, kokius metimus jis įmeta. Tai čia visiškai treniruotės metimo, kur jokios gynybos nėra. Tai kad ir koks tu metikas, galbūt vis tiek tokį metiką, tu turi galbūt daugiau šansų pataikyti, negu kad koks nors geras metikas per rankas. Tai va čia irgi tokia. Ar tikrai galima leisti tokius mes metimus? Tai čia jau čia. No, tai ir yra rizika. Trenerio kiekvieno. Vėlgi dabar Janavičius žaidžia į kitą pusę tą patį. Dabar matos, Slavinskas pasirinko, kadangi jisai nėra geras pick and roll žaidėjas, paprasčiausiai pasirinko kirtimą, galbūt būtų klaida ir galbūt būtų lengvas perdavimas. Jo kirtimas, matot, visą gynybą sujaukė. Du žmonės nubėgo su vienu, vėl visiškai laisvas metimas Janavičius. Jo, turbūt matot, vis tiek pas Neptūną dabar tu neturi gerų metikų, tau galbūt pick and roll'ai nelabai duoda naudą, visi rizikuoja, metimai neina, tu turi ieškoti kažko tai daugiau. Vėlgi, niekas nepalieka, vėl mato, tai eina nuo artimiausio žmogaus į dvigubą gynybą. Ir kaip ir dabar, vat, jau čia vėl kaip tu spręsi. Matot, yra, gal ir nėra blogas skirtimas, bet nėra paprasta paduoti laisvam žmogui perdavimą. Čia panaši situacija mes matėm, kai Juventusą, ar ne, žiūrėjom.
Tai perdavimas yra tolimas, tik tai galimas. Taip, jo, jie dažniausiai taip ir yra. Jeigu tu eini dvigubintų, palieki tą nu, sunkiausiai atliekamą perdavimą. Tai jis yra pats tolimiausias, ir ypač jeigu tai yra kampas ir yra dar krepšys maišo, tai tikrai ne bet kam lengva padaryti. Palygitas pats su Galdiku, matot, jau nieks nelaukia, Kariniausko ėjimas dvigubint. Čia dabar va, iš krepšinio, jeigu tai pusės trenerio, pats blogiausias įdėstymas, jeigu yra prieš dvigubinimą. Čia dviese vienoje linijoje, tai jau čia ko niekad nereikia. Ir čia, realiai, jeigu taip kalbant, du žaidėjai gali uždengti keturis. Nes niekad negali stovėti vienoje linijoje, turi pasisiūlyti perdavimą. Tai va šitoje vietoje aš galvoju, kad Neptūnui reiktų tikrai pasigalvoti. Ir geriau žaisti be kamuolio. Taip, geresnio tikrai įsidėstymo, geresnių sprendimų žaidime be kamuolio, nes paprasčiausiai dabar Galdikas net neturi kam paduoti perdavimą ir finale baigėsi žingsniai. Tai jie nori žaisti vidų, visi žinoma, kad jie nori žaisti vidų dvigubina, tai va čia šitoje vietoje man krenta, kad nu, reiktų kažkaip truputėlį geriau išnaudoti šitą situaciją. Šitoje vietoje, matot, yra, norėjo žaisti vidurį, neišėjo mažai, kad grinai stoja, uždaro, nežiūri į stipresias, šitoje vietoje galbūt ir Kariniauskas stumė į silpnąją ranką, bet šiaip nežiūri ir stumė į priešingą pusę. Ką gerai daro Neptūnas, tai kaip bebūtų vis tiek, žinau Martyną mažai, ką žinau kitus, jie labai fiziškai jie gerai ginas, jie gerai išlindinėja ir visą laiką duoda kontaktą žmogui, kuris neužtrinka užtvarose, tai taip iški truputėlį palengvina sistemą. Tai. Vėlgi matom kitoj pusėj. Liki... Čia dar pataiko, kad jis silpną ranką leidžia. Ir Vili, ir Kariniauskas. Bet po, kiek žiūrėjau, tai liktis, tai yra sumas nuo užtvaros, nėra. Kad yra komandos, kurios tą daro, kurios būtent leidžia žaisti silpną ranką. Ir čia mato paprasčiausiai, prasiverš kaip ir norėtum, bet gal kas ten atsakingas yra. Mažai, kad paprasčiausiai neleidžia žaisti. Jeigu čia nėra geras metikas, jie kaip jį ir palieka, galbūt dar galėtų truputėlį čiučiut susispausti. Tai va tikslas toks ir yra, tave numuš nuo derinio. Vėl bando žaisti su hand-off, nieko išėjai mažai, kad agresyviai ginasi. Buvo nemažai epizodų, kur pasiteisino. Nu, čia po kaičio tokio tipo tritaškis tikrai galim sakyti, kad pasiteisino. Nu, dabar čia mato, dabar yra čia žaidimas pick and roll viršui, bet vėl lygiai Kariniausko yra stiprioji ranka, bet užtvara yra kita pusė ir vėl yra stumimas. Ir... Labai svarbu, žygis labai arti, nėra lengva žaisti, kai taip fiziškai sutinkama yra ir vėl neparuštas metimas. Dabar kur yra minusai iš to gynybos, yra dažniausiai matot, jeigu penktas numeris jisai stovi labai giliai ir dabar jau visi, kai jau žinai, tai dažniausiai turi pakeisti užtvaros kampą. Treneriai tą daro, jie pakeičia, jie žaidžia ten, kur tu stumi, jie ten ir žaidžia. Tai vis tiek ta gynėja kažkiek pristabdo, kad šitoje situacijoje atsitiko, jisai užstrigo už užtvaros, tamulis geras metikas. Ir reikia išvengti pražangos polime, aišku. Faktas. O mes rubrikoje ant lentutės sezono eigoje ir toliau analizuosime tai, kaip komandos atrodo taktiškai, kokios jų stiprybės bei kokios jų silpnybės. Sekite įvykius LKL TV kanale.